Hello everyone and welcome back to my channel. Today I've thought about making something a little new on my videos, so I'll try making one in Lithuanian. So let's begin. Taigi, šiandien atsisinčiau žaidimą Stack ir nu, pabandysim kaip žaidžias. Nes šitas dar pirmas kartas man ir oi, gan prastai čia kol kas. Okay, varau gerai. Op, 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 op. Nu va. Nuos rekordas 33. Jo. Taip atrodo, lyg reik paskubėti, lyg ne. Oi, šis nesąmonė padariau. Bet jeigu kažkam bus įdomiau, gal pradėsiu daryti daugiau video, kur kalbu lietuviškai. Aišku, čia tik idėja. Jeigu nieko gero nesigauti, tai nieko gero ir nedarysiu. Va. Kaip tik vat naujas rekordas dar. 40. Velnis, ko aš skubu. Įdomu, kaip kitiems žmonėms su tais rekordais einasi. Po šito reikės bandyti labiau susikaupti ir gal pasieksim kokį 50. Kaip savo praeituose video visokiuose sakydavau, kad bent 50 reikia bandyti. Op, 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 kaip va, o, velnės. Nu, vis tiek, vėl naujas rekordas, labai gerai. Nu, o, tik sakau, reik susimti ir jėt, o, kelis pataikėm normaliai. 21, 22, 23, 23, fu, nieko gero. Gerai, rimtai susiemam. O, o. Neskubėk, viskas bus gerai. Ok, einasi, fainai. Dažniausiai žaidimus žaidžiu jungęs ir lėktuvo režimą ar skrydžio režimas, nežinau kaip vadinas, nes kad kartais neateitų man kokia nors žinutė ar reklamų nemėtytų, taip daug paprasčiau žaisti arba beveik pasiekėm 50. Nu, jeigu šitaip stengsiuos kaip dabar, tai to 50 nelabai ir pasieksim. Minučių video ir arba pasiek 50 arba 5-6 minutės pražaist, nes dažnai mano telefonas įsidirbinėja ir sumastu, kad jiem reikia išsijungti ir neišsaugoti įrašo, tai su to nenoriu rizikuoti. Geriau jau, velnės, geriau jau pasiekim 50 ir ramia galva viską čia pabaigiam. Kaip gerai pavariau. Pastebėjau, kad jeigu pradedu girtis ir viską sugadinu. Nu, 39. Labai prastai. Nu, čia įdomu, jie visi vienodų greičių eina ar ne, kad aš taip žioplinėju. Nes atrodo, kad čia ne, čia niekas netrodo, čia tiesiog žioplinėjau. Jeigu čia yra tokių, kurie iš Lietuvos, tai visai norėčiau sužinoti jūsų nuomonę, ar tokius klipus, venas, ar tokius klipus reikėtų dažniau gal padaryti, kur komentuoju lietuviškai, nes visgi tada lengviau gaunas komentuoti negu angliškai, nes
mokyklą, kurį laiką kaip baigiau ir man su anglų kalba netenka daug susitikti. Visas pagrindas tik tais, ką paskaitau, o pakalbėt va tik tai, kad teko girdėti per klipus man. Ką čia dabar padariau? Nejaugi ir vėl 50 nepasieksim. Bandyt. Visai gražėjęs ir nukarpiau vis tiek galvą. O, šūdų krūva. Nu, dar vienas ir viskas. Tebūnėtas vienas būna sėkmingas. Pažiūrėsim. Reikės dar kokį video pakurt, kur sudėtingesnis žaidimas arba toks, kur labiau erzins. Pažiūrėsim. Gal visai čia įsiais gražiai pasikolioti. Nes kiek pastebėjau, žmonėm tas patinka. Nu va, gerai. 50 nepasiekėm, tai iki kito karto. Viso.